Tai Nerija, aš galvojau, kaip tave pristatyti. Galvojau ir, žinai, prisiminiau savo vienos klientės žodžius. Turiu klientę vyresnę už mane ir jinai man sako, Marija, tu esi mano jaunesnė versija. Ir aš galvodama apie tave, žinai, visą laiką galvoju, kad tu esi mano jaunesnė versija. Nes atrodo, žinai, kad mus skiria tie 15 metų, nors aš jaučiuosi, atrodo, kad mes esam vienam, žinai, ant vienos bangos, žinai, tu truputėlį... Aš prie tavęs turėjau. Jo, tu truputėlį savo vidumi, žinai, esi paaugus, nu, tokia senesnė siela, žinai. Taip, aš biškai tokia susimažinusi, žinai. Tai va, ir aš, žinai, kažkaip pagalvojau, kaip čia pradėti tą pokalbio pradžią. Ir aš pirmiausia, tai noriu pasidžiaugti iš tikrųjų, kad mes čia sėdim, kad mes pavertėm kūnu tą savo ilgai brandintą projektą, sėkmės kainą. Prieš metus laiko, prisimeni? Buvo mintis, tada nutrūko. Jo, buvo mintis, atsirado pavadinimas, bet reikėjo drąsos ir tu sakai, darom, žinai. Ir tada, vat, ir atsirado. Ir žinai, pagalvojau, kad kiekviena sėkmė, ji turi savo pradžią. Tai gal ir pradėkim nuo to, kas yra tavo profesinio kelio pradžia. Bet papasakok, žinai, aš žinau, kad tu jau senai... Nuo pagrindo? Oi, tai čia reikia grįžti kokius 15 metų atgal turbūt. Dar kaip tik prieš 2 savaitės su mama buvom Pajūry, kur yra vieta, kur leisdavau ten laiką su močiute vasarom. Ir tose kopose, va šventojoj, lakuodavau močiutei, tetai, mamai nagus. Būdavo tie seni būk nagų lakai, prisimenu, turėjau va tokios net spalvos identiškos kosmetinę tokią didelę, kuri pastoviai acetonu smirdėdavo ir mama mane leisdavo jas vežtis nei prie jūros, nei prie ežerų, nors aš visur ją imdavau, nes man visam reikėdavo nulakuot nagus. Tai gal net ir dar seniau čia buvo, gal man kokie 7-8 buvo metai. O tada prasidėjo mano tas visas. Brolio žmona darydavo nagus, tai man 13 buvo, kada jinai sako, Nerija, nusilakuok pati savo. Aš pati nusilakau, man tai patiko, dar prisimenu, pas ją viskas gelišo buvo. Ir man toks, vau, galvoju, va čia tai bent tie lakai, prabangus buteliukai, spalvų pasirinkimas N. Ir prisimenu, labai gerai darydavau baltus nagus ir vieną bevardį auksinį. Tai jau čia būdavo mano, turbūt tas labiausiai patikęs manikiūras. Išskirtinis bruožas. Išskirtinis, toks, žinai, tai vat nuo tada ir prasidėjo viskas. Tada aš pradėjau po biškį susipirkinėti savo produktus, prašydavau kalėdom iš tėvų. Tai kiek tau metų buvo, kada jau tu supratai, kad jau galėtum, ne kopose, žinai, lakuoti nagus, o jau galėtum iš to kažkokį gal uždarbį, žinai, pradėti daryti? Galvoju, ar tai buvo 15 turbūt. 15 jau mano visos draugės buvo nulakuotais nagais, geliniais. Mamos leisdavo, žinai, prašydavom, kad leistų nusilakuoti, nes ne visamgi leidžia. Ir taip, tada, atsakau, prasidėjo tas mano produktų supirkinėjimas. Gimtadienio proga, prisimenu, prašydavau irgi, ar tai nagų lakų, ar tai frezos kokios naujos, ar lempos kokios. Ir 16 metų aš jau namuose, tarp kitko, turėdavau kaimynių, mamos draugių, savo draugių, kuriam darydavau nagus. Ir nuo tada prasidėjo viskas. Tai aš jau mokyklos laikais dirbdavau po darbo, sakau, po mokslų, po treniruočių kažkokių, ar tai savaitgaliais, per atostogas. Bet jautei, kad čia yra ta sritis, kur taip norėtum eiti gilyn ir nepaleisti, ar čia buvo tas toksai, žinai, kol aš mokausi viduriniai, tai turiu va tokį, žinai, papildomą veiklą, o dar iš jo. Ir beje, ar iš to uždirbdavai, ar tos draugės kažką mokėdavo, ar čia toksai, žinai? Taip, simboliškai. Tikrai viskas. Dar dabar, kaip tik prisiminiau, grįžkime atgal, tai man mama pirkdavo tokius plastikinius tipsiukus. Aš su... Ne guma turbūt, kur prie popieriaus lipinas tokia. Toksai plastilinas, ne? Jo, plastilinas. Tai aš su juo prisilipdydavau ant savo nago ir lakuodavau ir piešdavau ten dailės ir ta dėžutė yra išsaugota iki pačios dienos, tai ten turbūt virš 1000 nulakuotų tų lakų yra, tų nagų. Tai žodžiu, kai tu baigiai vidurinę,
Ar tau kilo klausimas, kad norėsi pasirinkti kitą sritį, ar tai jau buvo tiesiog organiškai, vienintelė opcija, kad ir toliau keliaujam į nagus ir tu toliau save lavini, toliau eini į mokymus, ir kad tai tampa tavo profesija? Ar buvo kažkokių kitokių apsvarstymų? Buvo. Iš tikrųjų yra vienas faktas, kad po lietuvių egzamino kitą dieną, dabar galvoju, ar prieš ar po, aš ėjau į kursus nagų. Man atrodo, kad prieš buvo, kad dar jaudinaus tose kursuose, dar tas lietuvių egzaminas, bet jo, mano buvo kita vizija, aš norėjau būti kirpėja. Nes aš šitą žinau iš šono, kad tu esi pabandžius ir šitos duonos. Taip. Tai kodėl visgi nagai, jeigu bandėjai ir kirpėjus? Nes tu bandėjai ir po to sugrįžai, ar ne? Aš niekada nebuvau paleidus. Tai gal va tas ir buvo atsakymas, kad kodėl tu nepaleidi, kada yra jau kita veikla. Man patikdavo plaukai, viskas yra gerai, bet kažkas ne iki galo, žinai. Kai tu sėdi vietoj savo ir jauties patogiai, tai man ten taip nebuvo. Aš vis kažkokią įtampą, kažkokį greitį, kad turiu. Ne apie tai. Aš mėgstu kurti, sėdėti ant prie tų nagų, vis galvoju, žinai, kaip čia tą odelę gražiau nukirpti, kad tai gražiau atrodytų. Nebuvo man toje sferoje. O koks buvo lūžio taškas, kai tu iš namų išėjai dirbti į kabinetą? Gal kada prasidėjo tas klientų srautas, kur iš mokyklos klasiokės norėdavo atvažiuoti, klasiokių mamos. ten mamos draugių dukras, kur jau, žinai, svetimas žmogus tampa. Ir aš kažkaip niekada neprimdavau. Iki savo pirmo rato artimiausio viskas gerai, bet jau už jo ne. Nu ir tada reikėjo eiti kažkur. Nebuvo to didelių galimybių investuoti į savo kažkokią tai vietą, o klientų vis daugėdavo. Vis norėdavau daugiau jų priimti, mokytis ir tobulėti. Ir kažkaip gimė mintis pas tėtį parduotuviai pasidaryti savo kabinetą. Tai buvo nedidelės investicijos, kai susitvarkiau jo ofisą ir ten pradėjau daryti nagus. Tai prisimenu, sėdėdavau realiai nuo 8 ryto iki 11 vakaro. Ten gyvenau. Kiek laiko praėjo, kiek tu dirbai manikiūro meistrai iki tol, kol sugalvoji atsivežti gamą? Kiek tu turėjai įdirbio jau? Dabar galvoju, nuo tos pradžios paimkim starto, kada jau aš išėjau dirbti iš namų. Tai buvo kokie 4 gal metai. Tai vat man labai dabar įdomu pakalbėti apie gamą. Man labai daug klausimų. Atrodo, kad apie mano kūdikį. Jo. Tai sakau, tokie labai, kabutėse sentimentai, nes aš kažkodėl apie gamą sužinojau anksčiau negu apie tave. Aha. Ir va tas toksai buvo, žinai, toks įdomus nustebimas, kad jau kažkas atsivežė, žinai, į Lietuvą oficialiai. Nes neoficialiai tai ir taip yra buvę, žinai. Bet man labai įdomu, apskritai, kodėl, papasakok gal, žinai, plačiau. Kodėl tu iš vis pradžiai papasakok nuo to, kodėl tu iš viso nusprendai, kad tau reikia atsivežti savo, kabutėse savo, žinai, savo atstovaujamą prekinį ženklą, tapti distributorium. Tai bet gal truputėlį, paimkim šitą, žinai, temą. Gal viskas prasidėjo tai nuo to, kad aš pastoviai jaučiau iš tėvų tą tokį, kad Nerija, tu gali geriau, daryk daugiau ir panašiai. Ir aš pati žinau, kad aš, pavyzdžiui, ir mokykloje, jeigu kažko imdavau, tai padarydavau iki galo gerai. Ir jeigu matydavau, kad, tarkim, aš padarysiu blogai, tai aš net nedarydavau. Ir tu supranti, man atrodo, darau nagus, viskas yra gerai, bet aš noriu dar kažko daugiau. Aš noriu plėsti savo požiūrį, kitus galbūt apšvies, kažko išmokinti, kažko ir... Tiesiog buvom su tėčiu išvažiavom slidinėti į kalnus, aš tarp kitko per savo renginį biškį pasakau tos istorijos. Ir mes vaikštom kosmetikos parduotuvytei ir žiūrim žirklutės itališkos. Ir aš kažkaip pasiėmiau, tėtis sako, nusipirk pabandyti. Nu gerai, galvoju, nusipirkau. O tu kalbėjai apie Kosmopro parodą? Ne, apie tiesiog slidinėjant parduotuvytę, žinai, kalnuose duty free.
zonai, tai nusipirkau, grįžome į viešbutį ir sako, tėtis, tau reikėtų kažką dar daryti, Nerija. Kažką prekiaut, sako, vat iš nagų, tos pačios žnyplutės, žirklutės, galbūt kažkoks kremas, galbūt tie patys nagų lakai. Tėtis pasiūlė tą tokį, kaip sakykime, turėti savo gretutinės pajamas ar kaip verslo galimybę? Gal kaip verslo galimybė su tuo, kad palengvint savo darbą. Bet nesakyčiau, kad tai yra palengvėjimas. Tikrai ne. Sakyčiau, užsikroviau dar sunkesnę pilną plytų kuprinę. Bet man patinka. Tai nu ir žodžiu, ir tu tada tos pirmieji pirkiniai. Ir... Taip, tai aš pradėjau ieškotis, buvo paieškos. Galvoju, nu kur čia galim krapštytis, kur čia galim žiūrėtis. Pradėjau Instagram'e sekti daug prekinių ženklų. Pradėjau jiem rašyti, kokie jų verslo pasiūlymai, bendradarbiavimo, kokios sąlygos, kokia ta pirma užpirkimo suma būtų, nes kiti tikrai kosmosą tuo metu ir norėdavo. Ir galvoju, reikia kažko tokio, ko, Lietuvoje dar nėra. Ir man kažkaip tas gama. Aš žiūriu, jie labai jauni buvo. Kada aš jiem parašiau pirmą kartą, tai buvo metai nepilni turbūt, nuo jų pradžios. Ir aš užsisakiau tų produktų. Labai buvo faina, iš tikrųjų, kai mes pirmą kartą susiskambinom su vadybininkė ir jinai lietuviškai pasisveikino. Ir sako, mes nuo karo pradžios gyvenam Lietuvoje. Šiek tiek buvom apsistoję. Taip galvoju, geras, kaip faina. Ir man iškart toks pajutimas irgi, žinai, kad bus gerai. Aš užsisakiau tų produktų ištestavimą ir tikrai ne vieną brandą buvau užsisakius, testavau ir būdavo, žinai, kad patinka bazė, bet nepatinka topas. Taip. Patinka gelis, bet nepatinka geliniai lakai. O norėjau to, kad būtų, Nes jeigu tu atstovauji tam tikrą prekinį ženklą, tu norėtum pasitikėti, bent jau 90%, ne tai, ką jie siūlo. Tikrai taip. Ir aš pasiėmiau tą gamą, man pats pirmas tai matinis topas buvo, žinai, kas iki šios dienos dar yra išlikę. Čia jeigu pasakytų, žinai, kaip asocijuojasi Nerija arba gama, tai visi, man atrodo, tikrai pasakytų matinis topas. Taip. Ir tada prisimenu, išbandžiau Classic bazę. Tai man tai patiko, kad jinai mažiau kaito, kad jinai... Tas sukibimas geras jos buvo tikrai. Tada nerūgštiniai, 4,5 pH, kas rinkoje būdavo praktiškai visos bazės su rūgštim, suprantate. Tie visi produktai, kuriuos aš pabandžiau, man tikrai paliko didelį įspūdį ir aš vis prašydavau. Pradžiui buvo labai baisu, suprantate, ant klienčių dėti kažkokį naują, dar nebandytą, jokių rekomendacijų apie jį nežinant produktą. Ir aš rašydavausi knygą, ateina, tarkim, Agnė, prie Agnės rašau, dėjau gamos bazę, žinai, ateina kokia Aistė, prie Aistės rašau ten topą tokį ir tokį bandžiau. Ir va tokiu būdu susirinkau savo vidinę nuomonę, kažkokį tai požiūrį tą prekinį ženklą ir sakau tėčiui, darom. Kiek laiko tau praėjo tas visas testavimas? Iki to, žinai, momento, kur tu sakai, va čia jau šitas pusę, ne? Pusę metų. Bet tokio nuoširdaus, iš tikrųjų, kur pati daug analizių visokių darydavau, ant skirtingų, ant vieno nago dėdavau dehidratorių, ant kito nedėdavau. Suprantant, man būdavo įdomu pasižiūrėti, kaip, pavyzdžiui, ta pati bazė išlaiko be įtrinimo. Tiesiog, kad aš turėčiau žmogui atsakymą kažkokį. Tai aš tikrai labai nuosekliai sekiau visą savo tą procesą, kad patvirtinčiau savo tokį tvirtą taip. O dabar, jeigu taip priėmei tą sprendimą ir kokie buvo pirmieji iššūkiai, nežinai, tarkim, klausantis, vis tiek klausys mus daugiausia, ko gero, kolegos, meistrai, ne? Ir daugumai, jie mato viršelį, gamą, geras prekinis ženklas, gražus stovai parodose, ne? Žino Nerija, kad daug konsultuoji, daug švieti, gražus Instagramas, bet visa virtuvė. Kas, papasakok apie pačius sudėtingumus, žinai, atsivežti prekinį ženklą į Lietuvą. Tiek, kiek gali, galbūt yra kažkokios informacijos, kurios, žinai, negali pateikti, bet kas tau buvo sudėtingiausia? Nes priimti sprendimą ir, tarkim, turėti tam tikrą sumą pinigų, tai nebuvo sudėtingiausias dalykas, ne? Aš nežinojau. Ir žinom, kad prekinis ženklas yra ukrainietiškas ir ypatingai šių dienų aktualiai.
Tai bet su kokiom tu susidūrėjai visą kelionę nuo tenai iki Lietuvos? Aš nežinojau, kur aš papulsiu, kur aš įkrisiu, žinai, iš tikrųjų atrodė, o kaip fainai, va kaip ir tu sakai, kad kremukus fainai pardavinėti ir turėti gražią parduotuvę, bet kas tame viduje yra, tai buvo visko iš tikrųjų. Ir kadangi jie patys buvo labai jauni, nu, tai buvo jų pradžia, tai aš kaip visada sakau, kad mes augam kartu su jais. Ir pirmiausia, tai buvo tas sudėtingiausia, kad muitinės. Norint atsivežti iš ES produktą, tu turi praeiti su visais sertifikatais. Gauti leidimus, patvirtinimus ir kodus tam tikrus, kad viskas praeitų sklandžiai. Tai buvo tikrai labai įdomi patirtis. Pirmą kartą nuvažiuoti muitinę ir pažiūrėti, kaip prie tavo akių atplambuoja mašina, prie kamerų ant stovų ir panašiai. Atrodė viskas taip vau, žinai. O dabar atrodo, aš ant tiek prie tom pripratau, kad jau man, žinai, siunta ateina. Gerai, ir važiuoji, žinai, jau viskas tu savo tapo. Tuomet buvo tas sunkumas, kad nieks prekinio ženklo nežinojo. Kiek žmonių žinojo Lietuvoje, kiek meistrų? 10. Bet tikrai, žinai, netoks rautas, kiek dabar žino Gamą. Tai buvo tas, sakyčiau, čia buvo įdomiausias kelias, sunkiausias, bet įdomiausias tai integruoti prekinį ženklą į rinką. Kada rinkoje mes turėjom ir dabar turime M+ tų produktų. Bet sakyčiau, jūs dar su Gama atėjo dar gerų laikų, žinai, dabar pagalvoju, dabar nenoriu, aišku, žinai, čia burtų kažkokiu primėtyti, bet dabar ateiti į rinką, nu yra labai sunku, labai sunku. Nes tada, aš atsimenu, buvo laikotarpis, kai buvo tik tai pradedantys pirmieji tie ir lietuviški prekiniai ženklai atsirasti, ne, ir labai visi buvo ištroškę, nes, nu, nebuvo labai daug iš ko rinktis. Buvo toks etapas, man atrodo, tokie, aš kaip pavadinčiau, senoviniai ženklai, ne? Tada pradėjo gimti kažkoks mūsų rinkoje tas lietuviški, pradėjo kilti tie prekiniai ženklai. Ir tada atėjo banga tų novatoriškų. O dabar tai atrodo, kad mūsų mažoji Lietuvoje, nu, ta prasme, rinka yra tokia perpildyta, kad aš jau nežinau, su kokiu, žinai, stebuklu tu turėjai važiuoti. Arba labai stiprių marketinginių tokių tom kampanijom, bet irgi nežinau, bet vis tiek tu turi gerą produktą įvežti. Neįvežti blogo su fanfarom ir po to, žinai, viskas užgersta. Taip, aš irgi, žinok, visada galvoju apie tai, kad mes pačiu laiku pradėjom ant pačio to augimo, žinai, starto. Aš tave pertraukiau, nes tu sakai, reikėjo labai daug įdėti į socialinę mediją. Bet ar nebuvot tie, kurie padėjot žinai, išjudinom kitus prekinius ženklus savo turinio, aš gal kartais. Ir gal net sakyčiau, tai pačiai Gamos įkūrėjai, jūs buvo tie, kurie labiau gal įdedat, negu jinai pati, nebuvo tokio? Buvo, kartais tikrai būdavo, nors jų turinys dabar kuriamas, tai yra tiesiog, vau, aš kartais gaunu kokį video, kuris dar nebūna paviešintas ir tirpstu prie to ekrano, galvoju, čia tai bus. Bet jo, mes darėm daug, mes su Dovilė sėdėdavom tikrai po darbo valandų ir vis gimdydavom, ką mes galim naujo, dar neatrasto. Ir kažkurį čia kartą įsijungiam tos senus reelsus, žiūrim ir juokiamės, žinai, kad ko mes čia pradėjom, kodėl čia taip pritraukė tas video, kuris apie nieką buvo. Tu dabar pasakėjai apie Dovilę ir tikriausiai dalis net nežino, žinai, kas yra ta Dovilė. Ir va, kas tavo komanda sudaro, kas tau padeda. Nes... Austėjos kvadratu. Turiu dvi mergaitės austėjas. Papasakok apie savo darbo kasdienybę. Nežinai, tau tai atrodo, kai tu sakai, tu įkrenti į tai, tau viskas taip atrodo savaime suprantama, bet daugam atrodo visiškai nėra savaime suprantama. Kaip vyksta, nu, elementariai tavo diena, kada tu atsikeli, kada tu ateini į darbą, kaip tavo kasdienybė. Aš ankstinės einu sportuoti kiekvieną dieną praktiškai, o darbus tai pradedu nuo 9, kartais anksčiau. Bet ta diena tai būna dinamiška, jinai būna visokia ir tai labai priklauso, sakau, nuo to, kad ar mes planuojam parodą, ar mes planuojam kažkokius išpardavimus, ar mes šiaip kažkokį naują užsakymą, naują produktą turėsim pristatyti. Tai aš tik dabar pradėjau mokytis atskirti tą laiką, kur aš dirbu ir kur aš dirbu su Gama. Ir dar per tą laiką norėtųsi, aišku, ir savo laiko kažkada ras, bet nepavyksta dar. Tai jūsų komanda yra žmonės pasiskirstę už tam tikrus darbus, ne? Taip.
Tai tu esi tas vedlys, kuris sustiguoja viską, ar jūs tiesiog... Dar šito irgi mokus. Nes atrodo, žinai, kai tu pradedi viską vienas ir tu neši tą atsakomybę vienas, tarkim, visus metus, tu pripranti prie to jausmo. Ir tau taip sunku yra atiduoti savo darbus kitam žmogui ir sakyti, va tu jos padaryk, nors tu žinai, kad tu jos geriausiai, pavyzdžiui, gali padaryti. Nors taip irgi Bet tu nėra, supranti, žinai. kad negalėsi toliau paeiti. Taip, Vienas taip. nieko. Tu turi atsisakyti kažkokių darbų. Ir pavyzdžiui, tas pats siuntų pakavimas. Tai yra savotiška terapija, kada tu viską turi sudėti estetiškai, galvoti, kaip pakvepinti, o kokį lipduką spalvos užklijuoti, o kokią kortelę dabar čia mes galėtumėm įdėti. Mes dabar, pavyzdžiui, laikomės tokios strategijos, kad kiekvieną metų sezoną dedam skirtingas korteles. Tai dabar nežinau, ar esi mačius mūsų kortelę, kad praleisk vasarą su gama ir tiesiog apie rolę taurį, žinai. Ir sakau, tai yra savotiška terapija ir man jos atsisakyti, perleisti tą darbą kitam buvo sunku. Ir aš kartais prieinu prie to, žinai, kad yra labai nedaug, bet prieinu prisimint, ant kiek tai smagu yra. Tas pats lipdukų klijavimas ant produktų. Irgi tu viską vienas klijuodavai, viską darydavai vienas, o dabar už tave tą darbą padaro. Ir atrodo kartais, žinai, kad kaip ir trūksta jo, bet tiesiog kartais reikia paleisti tam tikrus dalykus, kad galėtum daryti geresnius. Tai dabar gama Lietuvoje kiek jau yra laiko? Pirmasis užsakymas buvo 23 kovą. Tai 2,5 metų. Ir per tą visą laikotarpį galėtum išskirti kokį nors labiausiai įsimintiną atvejį, kada galvoji, kad labai sunku, žinai, ką tu čia pradėjai. Vat, kad atrodo norėjosi, žinai, sugrąžinti laiką atgal ir nesiimti šitą projektą. Ar visą laiką viskas ėjo sklandžiai? Žinai, kiekvieną dieną gal taip pagalvoji, bet va, kai dabar paklausiai ir kai reikia atsakyti, tai... Nes man atrodo daugam, žinai, nepažintas tas kelias turėti tokį verslą. Man patinka, supranti? Aš pati savo kartais net susikuriu problemų, kad jas išspręsčiau darbe. Pavyzdžiui. Gal nevadinkim problemų, bet pavyzdžiui, tas pats renginys, supranti? Aš pasiėmiau tokį didelį projektą padaryti viena ir realiai pačioj pradžioj man nieks nepadėjo, aš viena sėdėjau ir jį dariau. Tas pats dalyvavimas parodoj, žinai, irgi. Bet ne šiais metais mes dirbom visi, o praeitais metais aš viena viską praktiškai padariau. Tu supranti, kad pats savo susikuri, bet po to taip, nežinau, gali didžiuotis. Pats susikuri ir pats apdovanoji save, kad tą problemą įsisprendė. Taip, ir dar peršoki savo visus lūkesčius. Sėdi kartais žiūri ir galvoji, vau, ką tu čia padarei. O grįžtant prie tos pagrindinės problemos, tai iki pačios dienos dar vis kovoju su tuo, kad pats darai užsakymą, užsisakai prekes, bet niekada nežinai tikslaus termino. Nes būna tikrai situacijų, kada siunta gali ir savaitę užstrigti ant pasienio muitinėje, nes reikia vertinti tą dalyką, kad dirbame su Ukraina ir tu negali nuspėti, kada tiksliai bus ta siunta ir jauti atsakomybę prieš laukiančius klientus tiesiog. Tai verslas iš tikrųjų, aš manau, tau atnešė daug iššūkių, bet ir užgrūdina. Ir jeigu taip dabar pagalvotum apie Neriją, kuri buvo to 15 metų ir dirba namuose, kabutėse dirba, ne? Ir tai dabar kokį tu praeini, kokius iššūkius iš tikrųjų, kokiose situacijose nestandartinėse būni. Dabar tai pasižiūrėjus į save, kaip tu manai, kaip žmogus, kiek paaugai? Ką šitie iššūkiai tau kaip asmenybei davė? Daug visko. Davė iš tikrųjų tokį bagažą, kur aš kai kurias situacijas net nebereaguoju, kur aš šiaip atsitinka gyvenimiškai. Pavyzdžiui. Tas, kas tave, tarkim, trigerino, kai tu buvai, žinai, jauna ir pačioj pradžioj ir dabar, kur tu tikrai galvoji, tau šitos situacijos yra kaip riešutukai, gliaudai darbe, žinai, nereaguoji, tarkim, situacijos kažkokios su klientais, juk jų būna, ne? Oi, įvairių. Tai va, tai toksai, kaip tu valdai tas situacijas? Ar tu, pavyzdžiui, pajunti, kad, žinai, kažkada tu gal buvai karšta košė, žinai... Iš tikrųjų, žinok, buvau tokia, kur mama tikrai ne kartą ėjus į mokyklą pas direktorių ar
pavaduotojas aiškintis dėl mano elgesio, bet aš visada buvau kovotoja. Man tiesa pirmoji vieta. Ir jeigu aš žinau, kad čia yra tiesa, aš eisiu stačią galvą. Ir šitas iš tikrųjų tas verslas dar šalia dasidėjo, tai jisai šitą savybę gal net sakyčiau dar labiau iškėlė, bet aš išmokau susimažinti vietose, kur reikia susimažinti. Dėl, kaip sakant, kilnaus tikslo. Nes ir va tas, žinai, tu man atsimeni, pasakai, dabar yra karšta žinia apie TPO. Ir kaip tu skambinaisi ir kovoji. Gali papasakoti šitą istoriją trumpai. Tai iš pat pradžių, mes jau senai žinojome praeitais metais, kad tas bus pokytis ir kad jam reikia ruoštis ir panašiai, bet nieks nežinojo, kas bus ir kaip bus. Ir kai jau buvo nuspręsta data rugsėjo, kad šių metų rugsėjo 1 diena, kada jau bus nebegalima parduoti tų produktų su TPO, tai aš pasiskambinau tiesiog į centrą ir pasiklausiau, ar bus galima meistram išnaudoti, nes kitos šalis leidžia išnaudoti produktus ir tik neleidžia prekybininkam parduoti produktų. Tai čia, manau, yra logiškiausia. Ir man patvirtino, kad bus galima išnaudoti, kad jūs galite drąsiai daryti nuolaidas, nes mes tikrai leisime išnaudotus produktus. Ir mes padarėm nuolaidas ne tik mes, bet ir kiti prekiniai ženklai ir pasipylė iš tikrųjų klientų tas skundai, kad kaip jūs drįsot taip pasielgti. Nors iš tikrųjų aš net dabar čia sėdint jaučiu atsakomybę už tos žmonės ir už tą savo veiksmą, kad priėmėm, bet tiesiog mes buvom visi vienodai apgauti. Ir po savaitės laiko, po nuolaidų praėjus, įstatymas staiga pasikeitė ir pasidarė draudžiamas naudoti produktus TPO. Tai iš tikrųjų kovojau ir rašiau ne vieną laišką ir skambinau ir kovojau su vėjo malūnais. Jo, tai va, žinai, kaip pagalvojus, ta jaunėlė taip nebūtų padarius, ne? Nebūtų daug ko išdrįsus padaryti. Tai sakyčiau, kad visas šitas verslas labai subrandina tave kaip asmenybę. Aš kartais net galvoju, kad aš net kai kurios žmonės išaugau iš savo draugų rato, kur neberandi bendros kalbos, neberandi bendrų veiklų, kažkokių pomėgių ir tas ratas labai pas mane rotavosi. Iš tikrųjų, tokį vieną, jeigu reikėtų išskirti, kas pasikeitė atsiradus verslui, tai draugų pažįstamų ratas. Nes kažkodėl tikriausiai žmonės galvoja, kad tu užritai nosį, ne, ir tu per mažai laiko skiri ir kažkas tai nutiko su tavim blogai, ne? Nu jo, tiesiog susitikdavom ir sakydavo, tu gali išlysti iš telefono, tu gali tą padaryti, ne taip darai ten ir dar kažką, gali pabūti su mumis. Ir tu supranti, aš negalėdavau, nes aš kai viena būdavau, aš buvau atsakinga už viską, už Instagramą, už komunikaciją, už siuntų pakavimą, už naujos siuntos paruošimą, užsakymą ir panašiai. O galėtum pasakyti, kad čia yra sėkmės kaina? Manau, kad taip. Tai Nerija, gal yra kažkokios situacijos, už kurias norėtum savo gyvenime padėkoti? Gal yra patirtis su žmonėmis artimoje aplinkoje, kas tave užaugina? Tai labiausiai savo norėčiau padėkoti už tai, kad daugumą situacijų sakau, gerai darom, pabandom ir už tai, kad išmokau paleisti tam tikrus žmonės, kurie sukėlė situacijas man nepatogias, kur buvau visiškai pavesta ir turėjau iš tos situacijos suktis tiesiog kaip įmanoma, ieškoti alternatyvų ir panašiai. Tai atrodo toks gan paprastas dalykas, bet tuo metu, kada turi išsisukti iš tos situacijos, negalvoji apie tai, o su laiku atsisėdi, apgalvoji viską ir supranti, kad iš tikrųjų palietė skaudžiai ir kad negali laikytis tiesiog tokių žmonių ir tiesiog išmokau juos paleisti. Ar tokios situacijos tave privedė kažkada prie didelio nuovargio, prie perdegimo? Ar esi patyrusi tokių situacijų, kai dėl tam tikrų priežasčių norėjai viską mesti? Visą šitą sritį, verslą, žinai, kur jauti, kad tiesiog nebesuvaldai situacijas. Tai dažnai tas būna tikrai, kada galvoji, Nerija, o kam tu čia pradėjai, o kam tu čia darai, o reikia to. Ir tada supranti, kad tai tave veža, aš be to savo gyvenimą nebeįsivaizduoju, atrodo, man reikia to, žinai. Čia toks kaip mano variklis yra tas visas verslas,
O perdegimo tai taip, buvo situacija iš tikrųjų prieš šią parodą, dieną prieš, kada darbų sąrašas kilometrinis, visi pasiskirstę darbus dirba, o tu atsikeli, tavo spaudimas žemiau ribų, temperatūra, pykinimas, visas išbalęs ir tiesiog nežinai nuo ko pradėti dieną, kaip atsistoti ir padaryti, kad rytoj stovėtum parodoj su šypsena laiminga. Tai... O kaip mobilizuojasi, ką darai, nes tu žinai, kad tu esi už vairo stovintis žmogus ir negali paleisti visko, ne? Aš pasakysiu, ką aš dariau tą dieną. Atsisėdau mašiną, nuvažiavau į darbą ir tiesiog paėmiau save į rankas ir sakau, Nerija turi padaryti, nes rytoj, vis tiek tu atsakingas parodoj už viską tampi. Ir su klientais bendravimas, ir visi nori matyti tave ir girdėti tave, ir tiesiog nuvažiavus į darbą, pasiėmiau tos visus darbus į ranką ir padariau aš juos. O vakarė tiesiog pažiūrėjau filmą, nurimau ir kėliau kitą rytą šviežią galvą. O dabar, jeigu kalbant apie ateities projektus, ar galėtum atskleisti, kokie ateities projektai tavęs dar laukia? Tai manau, daugelis jau žino. Instagram'e, aišku, mažai apie tai kalbu, nes mėgstu pasilikti savo, kol dar nėra to galutinio rezultato ir tiesiog dalinuos telefonu su tavim, su draugais, su tėvais. Tai laukia naujas projektas, mano prekinis ženklas. Tai irgi idėja. O gal galėtum apie jį išsiplėsti, kaip gimė, sakykime taip, iš pradžių tu esi manikiūro meistrė, tada tu esi distributorė ir kaip tau gimė mintis, kad tu nori savo, Nerijos, konkrečiai Nerijos prekinio ženklo? Gal pradėjau pastebėti, kad klientai vis sako, o gal turit kažką rekomenduoti kremų, gal turit kažką klientam tiesiog namuose kažkokį tai spa. Ir galvoju, pas mus ta gamos produkcija spa, jinai tokia ribota yra, kremas ir aliejukas ir norėjos kažko daugiau. Ir vėl šitoj situacijai pas mane įsimaišo tėtis, tas, kuris sako, davai Nerija, darom, bandom. Ir taip gimė ta mintis, kad reikia kažko naujo, kažko neatrasto. Ar norėtum pasidalinti šiek tiek apie kelią, testavimą ar ieškojimą, ar palikti šitą ateičiai, kai jau įgaus tavo prekinis ženklas fizinį kūną? Galiu trumpai papasakoti, tas testavimas iš tikrųjų fainas yra, kaip tik parodžiau tau prieš podcastą video, kai gavau siuntą produktų, kuriuos turiu ištestuoti, turim terminą, iki kada turim pasakyti savo nuomonę, kas patiko, ką koreguojam. Tai iš tikrųjų tą siuntą gavus, tokia euforija, kad tu jau daėjai iki to, nes mes susirašinėjome su ta įmonė nuo kovo mėnesio. Tai realiai nuo Kosmoprofo parodos, kuri vyko Italijai. Tai ten tas produktas ir buvo atrastas. Tai testuoji viską, žiūri, viskas įdomu, kvapai, tekstūra, duodi draugam, tėvam, visiems aplinkui, kad sukurtų tą atsiliepimų ratą, kad galėtum po to savo patvirtinti, kurį produktą nori tikrai išsigryninti ir turėti savo sortimente. Jeigu imtum distribucijos verslą, kaip būti, žodžiu, noriu paklausyti taip, būti prekinio ženklo atstovų ir kurti savo, kiek yra panašumų? Pradedant, tarkim, net nuo... Visiškai skirtingos nišos, absoliučiai. Nes tu gauni produktą, jeigu distributorius esi, tu gauni produktą, tu jau gauni jo išvaizdą, kažkokį tai nuomonę jau apie jį, ta prasme sudarytą. Ir tau lengviau su juo yra dirbti, lengviau iškomunikuoti klientam apie jį, lengviau jį perteikti, nufilmuoti ir panašiai. Kai kuris savo, tai realiai viskas iš pagrindų. Ne tik, kad produktas, kuris bus indelėje, bet ir pats indelis, logotipas, apskritai viskas. Tu realiai... Ar didelis testavimo kelias, iki kol atrandi tą savo produktą, ar daug iškrenta iš šiukšlių dėžę, finansinė našta? Tikrai taip. Ar kurti savo prekinį ženklą, sakykime, jeigu taip matematinę išraišką įvertintum, kiek brangiau
įvedinėti, per pradžiai ne tai, kad įvedinėti, sukurti savo prekinį ženklą, negu, tarkim, pasimti jau esantį. Bandai skaičiuoti šitus dalykus, ar kol kas, kol dar ne. lentynų nepasiekė, tol negali, žinai, suskaičiuoti? Dar ne, bet tikrai skiriasi, kur turiu palyginimą. Gamą pradėjau nuo 600, tarkim, o savo prekinį ženklą sukurti yra kosminiai pinigai, iš tikrųjų, tūkstančiai. O Nerija, kaip tu galvoji, kaip kiti žmonės mato tavo sėkmę? Tai aš manau, kad mato gražų Instagramą, Gamos, mato galbūt mano kažkokias tai keliones, veiklas ir panašiai. Ir galvoja, kad tai viskas sekas. Ir iš tikrųjų buvo situacija, kada sutikau seną pažįstamą ir jinai sako, mes čia su draugais pasižiūrėjom, bet kaip tau sekasi? Kažkaip stoviu, žiūriu ir sakau, bet tu neįsivaizduoji, kaip man gerai sekasi nemiegoti, nepavalgyti laiku, neturėti laiko savo, pastoviai būti nusikalusiai, piktai, nelaimingai, susiraukusiai. Tai matai, vieni tave mato iš vienos pusės, o kas tame viduje vyksta pas mane gyvenime asmeniniam, nieks per daug ir nesigilina, tiesiog mato galutinį rezultatą. O kad už to slypi be galo daug darbo ir savęs realiai net kažkur vietomis praradimo, daug pinigų investavimo, tai nieks to nepastebi. Taip, žmonės sėkmę vertina tik tai kaip drabužiai, žinai. Taip. Taip kaip tu gražiai atrodai, niekas nežino, kas yra užkulisiuose. Niekam net ir neįdomu atrodo žinot, kas ten vidui. Taip. Ar galėtum pasidalinti faktu arba keliais faktais, ko apie tave tikrai nežino manikiūro bendruomenė? Galėčiau. Dabar kaip tik vieną po truputį, atrodo, jau pradėjau išvesti iš savęs, nes man labai įdomu astrologija. Bet ne tai, kad astrologija, ten zodiako ženklai ar dar kažkas, bet pati Žemė, planetos, žvaigždės. Pastaruoju metu man visur mėnulis. Jeigu įsijungtumėm mano telefono galeriją, tai rastumėm Gamos produktų, nuotraukų, filmavimų ir panašiai, ir mėnulio. O ką tau reiškia mėnulis? Dar savo negaliu atsakyti, kaip tik buvau savaitgalį Molėtų observatorijoje naktį stebėti žvaigždės ir per teleskopą pasižiūrėjau į mėnulį. Aha. Kosmosas. Ir negaliu savo dar atsakyti, ką jis man tokio duoda, bet atrodo, kad visur mane persekioja. Ir tokiais gražiais vaizdais, kur pastoviai norisi filmuoti, fotkinti ir dar laukiu atsakymo, ką jis man duoda tokio, ką rezonuoja. O belaukiant to atsakymo, ar esi dar savęs paklausus kada nors, kur dar tave nuves tavo profesinis kelias ir tavo profesinė sėkmė? Negaliu pasakyti, žinok, praeitais metais prieš renginį organizuojant, teko tau dalyvauti kaip tik, važiavau į Vilnių dieną prieš ir garsiai savo sakau, Nerija, o kas toliau bus? Nes tikrai nežinau. Atrodo, kai viskam sakai taip, tai ir tos galimybės auga. Faktas, tikrai reikia neuždaryti durų. Taip, ir viskam sakai taip. Taip darom, pabandom. O jeigu apie sėkmės kainą, užbaigiant mūsų pokalbį, jeigu galėtum kitam palinkėti savo jaunesniai versijai Nerijos arba kitiem kolegom, kurie tik pradeda šitą kelią, ką, sakykime, 3 patarimai, 2 patarimai, ką tikrai, tarkim, patartum, kad tas kelias eitų kaip sviestas pateptas? Tai šiaip galiu pasakyti, kadangi tenka man bendrauti su klientais, ateina jie pas mus į parduotuvę apsižiūrėti produktų ir vis klausia tavo patarimo, nuo ko man pradėti, ateina ir pradedančiųjų meistrų ir sako, aš bijau, kaip jūs tuos klientus, nuo ko pradėti. Tai aš manau, kad visada reikia vadovautis tą taisyklę, kad turi imti ir daryti. Ir nesvarbu, kaip bus, bet tiesiog imti ir daryti. Nelaukti tinkamą momentą. Taip, tik darant gali kažką pasiekti. Ir visiškai pabaigai noriu paskutinį klausimą paklausti. Aš pati manau, kad didžiai sėkmiai reikia pagalbos ir žmonių, kad šalia tavęs eitų tave įkvepiantys žmonės, kurie tave pakylėja, kai tu nukrenti žemyn, kai palaiko, kai jie tau yra atrama, kai tau yra blogai. Kokie žmonės tavo gyvenime yra tavo atramos? Tai
pirmoji atrama tai yra mano tėtis, kur žinau, kad visada paklausus patarimo jis mane nukreips teisinga linkme, kur turiu jį kaip pavyzdį verslo žmogaus su be galo daug patirties, nes mano tėvai patys turi verslą. O antras tai esu pati savo ir iš tikrųjų, kai atsitinka situacijos, visada savo vidaus bandau paklausti ir savo atsakyti. Ir grįžtu atgal, visada grįžtu į, tarkim, pirmosios nuotraukos, pirmojo užsakymo nuotrauką, pirmos parodos video, renginio. Aš, pavyzdžiui, esu toks žmogus, kuris labai kolekcionuoja prisiminimus ar akimirkas nuotraukomis arba vaizdo įrašais. Tai aš tiek prisifilmuoju, kad va dabar nesenai iš tikrųjų praeitą gal savaitę grįžau prie praeitų metų etapo renginys. Ir aš iki jo esu padarius apie 50 video įrašų. Tai maždaug įsivaizduok, kiek aš ten galiu papasakoti per tuos video. Ir tada, suprantu, tampi savo kaip autoritetas, savo kaip įkvėpimas, kad va Nerija, žiūrėk, tada buvo blogai paverkiai, bet susirinkai save ir žinai, darai toliau, nes reikia daryti ir žinai, kad tikrai padarysi. Tai... Aš manau, kad iš tikrųjų tu esi šaunuolė. Ir labai svarbu savo būti autoritetas arba bent jau priartėti prie to. Nes dažniausiai mes mėgstam vieną save labiausiai nukritikuoti, ne? Negu pasidžiaugti, nuvertinti. Tai dar kartą tau ačiū už pokalbį. Manau, kad jisai tikrai gavosi smagus ir įdomus. Ir tikriausiai iki kitų. Iki kitų kartų.